Ir kągi mes dar pamatysime, broli? O toliau, sesė, aš savo jausmų gale atidarysiu ir uždarysiu autobuso duris. Ir jeigu pavyks, ištrauksiu iš ten žmonės. Tu pasiruošus? Taip. Kaip matote, žmonės pavyksta man ištraukti. Po vieną. Žmonės labai energetiškai stiprus. Per daug neištrauk, paskui žmonės nenuvažiuos ten, kur jiems reikia. Užteks. Dabar? Ar pavyks tau uždaryti duris? Mums pavyko, sesė. Mums visada pavyksta.